Jaunas bičias, 20 metų, taip. Atėjo per 3 mėnesius uždirbo 21. Jo, ja, vėl 21 tūkstantis. Tomai, Mantai, draugai, sveiki. Tomas ir Mantas yra įkūręs, jie yra bendrasavininkai būtent šito ofiso Capital Team. Papasakyt, kodėl būtent norėjot ir nusprendėt atsiskirti ir kurti būtent savo ofisą, atidaryti jau savo vietą ir čia vadovauti ir būti akcininkais. Čia turbūt gal pirmiausia idėja buvo ne tai, kad atsiskirto, pirmiausia idėja buvo sukurti tokį ofisą, kad būtų patogu dirbti visiems nekilnojamo turto brokeriam. Ir daug minčių, daug idėjų buvo. Buvo matę užsienį kažką, atsivežę čia ir tos idėjos norėjosi kažkur tai pritaikyti ir įgyvendinti. Tai mes visą laiką priėmam ir kitų nuomonės, ir kitų iniciatyvas, ir kartu stengiamės padaryti, kad visiems būtų faina. Klausykit, bet geriau dirbti po brendo, sakykime, kaip Capitalas, kiti jūsų konkurentai, ar bandyti kažką pačiam daryti, mažesnę kažkokią kompaniją, įmonę, arba iš vis dirbti, sakykime, taip, kaip juodasis brokeris tai vadinamas? Čia turbūt reikėtų atskirti skirtingus verslus. Tai yra franšizės verslas yra vienas dalykas, tai yra tokia terpė, kurioje, sakykime, tu gali plėtoti savo verslą. Tu gali, tau nereikia daryti didelių mašinų, tai yra tokių kaip CRM'as, kurti, kišti pinigų į tinklalapius ir taip toliau, nes tau, kai esi tu mažas, tau tai labai brangiai kainuoja ir tik tai per labai ilgą laiką atsiperka. Tai tu gali užsiimti būtent agentūros vystymo verslu, kurio mes ir užsiemam. Nes franšizės verslas ir agentūros verslas yra du skirtingi verslai. Brokeriavimo verslas dar vienas verslas, kuris irgi yra visiškai atskiras verslas. Jo, čia gal aš pandrinsiu Mantui, nes asmeniškai buvau keliuosiu barikadų pusėse. Tai lygiai taip pat turėjau ir mažą įmonę ir dirbau kaip atskiras brokeris. Bet vienareikšmiškai dabar laikausi tos minties, kad geriausia dirbti tai yra po brandu. Nes tai yra ir patogiau, ir paprasčiau, ir efektyviau. Nes brokeriui, jeigu mes kalbame apie brokerį, tai nusiema labai daug papildomų minčių. Tarsi jis gali koncentruotis tik tai savo darbą ir tobulėti kaip asmenybė, kaip brokeris, kurti savo verslą. Kas yra žymiai patogiau. Žiūrėkit, jūs šitoj rinko jau, kaip tu, ką žinau, Tomai, virš dešimtmečio, man tai tu irgi panašiai. Pasakyt, kas dedasi dabar rinkoje. 2018 metai visi kalba apie tą krizę, bet jinai kaip viskai niekaip ir netėjo, turbūt apie ją yra kalbama nuo 2015. Kainos, kaip, kiek aš žinau, kyla berods NT, kas vyksta ir ko laukti šiais sekančiais iki 20 metų. Šiaip tai gerai labai, kai kalba, nes kai nekalbėjo, tai ir atėjo krizė. Tai tegul kalba, tai gal taip ir neateis. Žmonės, žinai, nu, vat, kaip tu minėjai, kad visi laukia, visi šneka, visi kalba, nes visi puikiai žino, kas buvo po to burbulo, tai buvo nuosmukis, tai buvo tikrai gan prieinamos pigios kainos, ta prasme, ir visi to tikisi ir vilisi. Bet aš manau, kad daugelis tiek yra padaręs išvadas, tai tikrai aš sakyčiau, kad gali būti tam tikra korekcija tam tikrose nekilnojamo turto spektrai, ta prasme, ten, kur yra perpildyta rinka. Pavyzdžiui? Nu, jeigu kalbam apie Vilnių. Nauja statyba, pavyzdžiui, ne, vat, naujos statybos projektai, kur iš tikrųjų yra, nu, perteklius yra daug ir tam tikrose rajonuose yra, nu, tikrai labai užaukštintos kainos. Tai ten kažkiek tikrai pasikoreguos, bet tai neliečia visos rinkos bendrai. Tai yra tam tikri spektrai, tam tikri segmentai. Nes, nu, jeigu mes kalbam apie antrinę rinką, apie seną statybą, nu, jos tikrai nepadaugėjo. Taip, kainos galbūt sutvirtėjo, bet, nu, tų objektų nebus daugiau. Jau kiek buvo, tiek yra. Tie žmonės, kurie gali tai įsigyti, kurie gali tai pirkti, jie taip ir toliau pirks. Negali būti, kad rinka pilnai sustos. Vienas segmentas pasistabys, kitas paaktyvės. Tai aš pasakyčiau, kad tai yra amžinas variklis, nes žmonėms reikia gyventi kažkur. Ką dabar daro bankai? Kokios yra metinės palūkanos, pigus dabar pinigai, ar jie vėl pamažu jau kelia ir nedalina į kairį ir į dešinę tas paskolas? Po truputėlį pradėjo aukti maržas. Mhm. Tai bet nuo praeitų metų, sakykime, rudens ypatingai pasijauto tai, kad maržos ūktelėjo ypatingai tuose didžiuosiuose bankuose. Ta sąlygoje ir konkurencijos sumažėjimas, nes iš keturių didžiųjų bankų liko realiai trys. Kadangi bendros palūkanos nėra didelės, automatiškai žmonėms tai gaunasi pigų ir pigų skolintis, marža, bankai tuo naudojasi ir kelia maržą. Tai marža yra padidėjus šiai dienai ir palūkanos bendros yra paaugusios. Planuojama, kad nuo rugsėjo mėnesio Europos centrinis bankas po truputėlį pradės kelti Euriborą. Ta pradės kelti nuosekliai ir ta vartotojas pajus tik tai per ilgalaikį laikotarpį. Ir šis gyventi ir bijo dabar nėra prasmės. Ne. Tikrai ne. Reikia gyventi ir daryti. Papasakokite apie investicijas. Kaip surasti projektą su 6-10% metinė graža? Bendrabučiai, naujos statybos, kažkas link studentų miestelio, kur tą galima surasti būtent Vilniuje? Investicijų rūšių iš tikrųjų yra labai daug ir čia tikrai tik tai pirmas klausimas, kiek norisi rizikuoti, nes rizika ir investicijos yra neatsiejamas dalykas. Taip. Visą laiką, kuo likvidesnis turtas, kuo nekilnojamas turtas, sakykime, toks duodantis didesnės garantijas, nu, kaip pavyzdys yra butas senamestį. Taip.
tai jisai visą laiką turės mažiausią gražą, nes jį lengviausiai galima paskui realizuoti. Jeigu tai bus kažkokios, sakykime, patalpos, komercinės, neaiškios paskirties, iš kurių galima kažką tai padaryti ir ten su kažkokiais tai gautais leidimais jas rekonstruoti, ten galima gražą gauti ir iki 20-30%. Tai yra labai daug. Taip. Bet rizika iš karto padidėja. Bet rizika iš karto padidėja, jeigu ten negavus kažkokio tai, sakykime, leidimo ar kažką panašaus, nu, automatiškai mes turim bėdą, kur jų iš vis realizuoti negalim, sakykime, ir galim iš vis likti ir be gražos, ir su nelikvidžiu nekilnojamo turto. Tai va čia reikėtų pirmiausia atskirti tą, vat, sakykime, dalyką, kad mes ar norim smarkiai rizikuoti ir uždirbti daugiau, kaip ir visur gyvenime, arba mažiau rizikuoti, bet ir uždirbti mažiau. Tada va, turim tas svarstyklės susireguliuoti ir tada pagal tas svarstyklės, kiek mes norim uždirbti, tada galim žiūrėti į kokį nekilnojimą turtą. Mums geriausia yra investuoti savo pinigus, pagal tai mes galim skaičiuoti galimą būsimą gražą. Tai šiai dienai gyvenamasis nekilnojamas turtas, jisai generuoja daugiau mažiau apie 4-5 iki 6% metinės gražos, komercinis nekilnojamas turtas nuo 5 ir taip iki 8-9% per. Čia su minimalia rizika, nu maždaug vidutinė. Taip, tai sakykime, tokie jau nekilnojami turtai, kurie jau yra pakankamai likvidus. Tomas, žinau, kad tu turi savo komandą. Tu dirbi ne vienas, reiškia, turi padėjėją ir dar kitus brokerius, kurie dirba su tavim. Papasakok būtent apie tai, kokios yra perspektyvos būtent dirbant brokeriu. Kodėl aš klausiu? Aš pažinėjau dabar po Lietuvą ir aš matau mažose miestelėse daug jaunų žmonių su degančiom akim, bet jie nežino, ką daryti ir jie dažniausiai iš mažo miestelio, jie iš karto bėga į užsienį. Jie neatvažiuoja į didmiestį, jie nevažiuoja į Kauną, Klaipėdą, į Vilnių. Papasakok apie perspektyvas. Ar sunku įsidarbinti ir būti brokeriu? Kiek reikia maždaug laiko, kad tu pradėtum užsidirbti, nu bent jau savo pragyvenimui? Ir kokių, ten sakykime, ko reikia iš pačio žmogaus? Bendravimo, įgūdžių, matematinių kažkokių tai sugebėjimų, skaičiavimo, dar kažko. Na, žinai, visų pirma, pradėkime galbūt nuo to, kad tai yra verslas. Mes realiai parodome paslaugą. Taip. Tai tu turi turėti bet kokią atveju viziją, ko tu sieki ir ko tu nori atėjęs šitą sritį. Automatiškai, kom padeda komanda, nes esu komandos vadovas, turiu virš 10 metų patirties. Automatiškai mano kaip ir siekis, tai yra kuo greičiau pastyti žmogų ant kojų. Realiai pas mus ir biure yra tokia kaip programa kaip mentoriai, tai realiai tai yra kaip mažos komandos, kur ir mantas taip pat yra mentorius tam tikrų brokerių, kurios irgi lygiai taip pat kuo greičiau kelia ir stato ant kojų. Ta mintis, kad išvažiuoti į užsienį kažkur ten geriau kažką užsidirbti, aš manau, kad nu, tai yra visiškai nesąmonė. Aš niekada nesivydavau ir nenorėjau to. Aš manau, kad Lietuvoje nu, lygiai taip pat yra pilna galimybė užsidirbti gerų pinigų, svarbiausia yra dirbti. Nesvarbu, kur tu bebūtum, kokioje pasaulio taške, tau už nieko neveikimo niekas nemokės pinigų. Tu turi siekti, dirbti ir daryti. Įsivaizduokim, jaunuolį 20 metų atvažiavęs jisai iš mažesnio miestelio į Vilnių, mokosi, 2-3 valandą jisai užbaigė savo mokslus, jisai gali dirbti pilnaverčių brokerių pas jūs? Jisai gali pradėti dirbti, jis gali pradėti auginti savo verslą ir vat, apie ką Tomas kalbėjo, aš manau, kad yra labai svarbu geras pavyzdys. Ir labai svarbu yra gera aplinka ir aš manau, kad tuose mažesniuose miesteliuose, rajonuose, ko labiausiai trūksta, tai tų žmonių, kurie rodytų gerą pavyzdį. Jeigu mes būsim geroje aplinkoje, jeigu tas žmogus pateks į tą gerą aplinką, jisai natūraliai auks, jisai natūraliai tobulės, jisai turės iš ko mokytis ir atėjus patekus į gerą komandą, į turėti gerą mokytoją, automatiškai ir pradės. Turim tikrai labai gerų pavyzdžių, kur tikrai ateina jauni žmonės ir nuo pat pradžios per 2-3 mėnesius uždirba tokius pinigus, kur ten jų bendramžiai net nesvajoja. Nu ką, reikia būti atkakliu, mėgti žmonės, bendrauti su jais. Būtent. Ir nebijoti turbūt skambinti, nes šalti skambučiai turbūt nemažo laiko. Šalti skambučiai ir apskritai čia turbūt privešiu prie nebijoti atsakomybės. Nebijoti prisiimti atsakomybės už tai, ką aš darau. Nenorėti, kad kažkas ateitų ir už mane ir man pasakytų, būk geras, padaryk tą ir tą. Turiu norėti pats ateiti ir padaryti. Kas pamokys, kas patars, visą laiką bus, jeigu vat, turėsim omeny tą gerą aplinką, bet reikia norėti daryti. Žiūrėkit, vyrai, mano publika labai mėgsta skaičius. Nu, paimkim pavyzdžiui, ateina iš tikrųjų jaunuolis, dega akis, tikrai klauso, ką sako mentorius, komandos vadovas. Nu, sakykime, pusmečio bėgi. Nu, tas ateina jisai rugsėjį, pasimoko, sakykime, mane po mokslo. Ir sekančiais metais jisai galbūt jau į nekivaizdinį stoja, jisai dirba jau pilnu etatu, sakykime, nuo 8-9 ryto. Kiek jisai per metus laiko pasimokęs, jisai gali jau uždirbti? Faktiškai. Nu, tai kaip man sakė, kad mes iš tikrųjų mes nelyginam su mumis, nes pasimės, mūsų istorija biškai skiriasi nuo to, kas yra dabar. Iš jūsų praktikos, jūsų. Jo, bet ką mes turim vat, tarp taip, mūsų kolegų, taip. Tai yra brokeriai, kurie ką tik pradėjo, tai net pusę metų ten reikia, kad jisai kažką tai šautų. Ta prasme, jeigu jisai klausosi, jeigu jisai daro tai, kas jam yra paliepta, pasakyta, jisai vadovaujasi tom taisyklėm, tai gali rezultatai pasirodo per 1,5-2 mėnesius. Tai yra nuseklus darbas, kuris duoda rezultatą.
Tai, nu, sakykime, okei, okay, ten, bet kaip kalbėjai apie skaičius, jeigu reikia skaičių. Nu, tai Žano pavyzdys. Jo, Žano, tai čia yra labai geras pavyzdys. Jo, jaunas bičias, 20 metų, atėjo per 3 mėnesius uždirbo 21. Jo, tai yra 21 tūkstantis. Antras mūsų bėga dabar yra. Kuo jis skiriasi nuo kitų žmonių? Ką jis daro kitaip negu kiti? Jisai dirba. Jis nusekliai dirba, vadovauja, jis turi tam tikrą darbo planą, taisyklės, nes vaikas bebūtų, žmogus eina ir daro. Jis neatsikalbinėja, jis neieško, kaip dauguma ieško tam tikrų atsikalbinėjimų prieš save, jis tikrai ir padaro. Ir čia kaip ir sporte. Ja. Tu turi tikslą ir tu eini treniruojasi. Žinai, ką reikia daryti. Ja, darai kiekvieną dieną konkrečius veiksmus, darai kuo daugiau jų ir sieki savo tikslą. Jums visada reikia naujų darbuotojų? Brokerių trūksta gerų. Gerų. Pastor. Kalbam apie gerų darbuotojų. Taip, žinoma. Kur gali jau nori kreiptis, vyrai klausotės, jeigu merginos beje irgi, kaip suprantu, čia moteriškos lyties asociacijos irgi varo taip, žinoma. Kad nu, aš mačiau kelis jūsų pavyzdžius. Iš esmės jų dar daugiau. Jeigu žiūrėti tokią bendrą statistiką, tai moterų statistika nekilnojamo turto brokerių tarpė yra geresnė negu vyrų. Nu, nes bendravimas. Ir bendravimas dažniausiai turbūt su vyrais. Žmogiškas santykis vis tiek moteris moka jos visai kaip geriau prieiti. Kur kreiptis? Capital Team. Ja. Ačiū Jums. Ačiū.